Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje nuo pat spaudos atsiradimo pradžios knygos buvo leidžiamos įvairiomis kalbomis. Ypatingą vietą Lietuvos raštijoje knygos kultūros raidoje užėmė lotyniškoji spausdinta knyga. 14-18 amžiaus laikotarpiais lotynų kalba parašyta įvairiausių žanrų – grožinė, mokslinė, publicistinė, epistolinė, memuarinė, retorinė kūryba. Jei priskiriami ir kitose šalyse – Lenkijoje, Vokietijoje, Nyderlanduose – lotynų kalba išleisti kūriniai. Vieni jų autoriai – lietuviai, kiti – kitataučiai, tačiau vienaip ar kitaip susiję su Lietuva. Lotyniškoji Lietuvos literatūra atsirado 14 amžiuje plečiantis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės politiniams ir kultūriniams ryšiams su vidurio ir vakarų Europos šalimis. Jau 10 metį gyvename Europos Sąjungoje. Lietuva nebėra viena pati, ji mokosi gyventi įvairiakalbėje, įvairiatautėje, Europos valstybių bendrijoje. Tai štai tas Lietuvos didžiosios kunigaikštijos laikotarpis, jis daug kuo yra panašus į mūsų su jumis padėtį. Lietuvos didžioji kunigaikštija irgi buvo įvairia religija, įvairia tautė, kelias kalbas rašto kūrybos reikalams vartojusi, plačiai santykius su kitomis Europos valstybėmis palaikiusi valstybė. Tada per keletą šimtmečių buvo surasti ir labai įdomiai surasti su gyvenimo tarp įvairių žmonių, įvairiomis prasmėmis, tarp įvairių valstybių, įvairiomis prasmėmis būdai. Jie buvo apmąstyti, įvertinti ir įdomiai apibūdinti, na, pirmiausiai, lotyniškosios raštijos paminkluose. Lotyniškosios knygos plėtotę skatino Lietuvos krikštas, vėliau Renesanso epochos humanistinis judėjimas. 16 amžiaus Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje pasiekęs kulminaciją. Yra išlikę lotynų kalba rašytų didžiųjų Lietuvos kunigaikščių Mindaugo, Gedimino, Vytauto, Žygimanto Augusto laiškų ir dokumentų. Tai yra iki šiol ganėtinai mažai įsisavinta mūsų visuomenės, mūsų senosios kultūros dalis. Kalbėdami apie Lietuvos lotyniškąją raštiją, mes galime skirti tris tos raštijos laikotarpius. O būtent atsiradimo, vėliau sutvirtėjimo ir savarankiškos raiškos. Pirmąjį laikotarpį mes galime apibrėžti epochą, kurios pradžioje regime karalių Mindaugą, o pabaigoje regime Lietuvos didįjį kunigaikštį Aleksandrą Jogailaitį. Su Aleksandru Jogailaičiu Lietuvoje prasidėjo labai svarbios kultūrinės inovacijos, kurioms įsitvirtinus Lietuvoje mes tapome savarankiški, originalūs tos lotyniškosios raštijos ir literatūros kūrėjai. Laikotarpis pažymėtas dviejų Žygimanto, o būtent Žygimanto Senojo ir Žygimanto Augusto valdymo metais. Tai, mano galva, yra lotyniškosios raštijos sutvirtėjimo laikotarpis. Tada tuo metu, 16 amžiaus maždaug 3/4, mūsų atsiranda Lietuvoje autorių bandančių kurti originalius kūrinius, bet dar pakankamai nesavarankiškų, imituojančių dažniausiai tai, kas vakarų Europoje buvo atrasta ir sukurta. Na ir nuo Lenkijos karaliaus Lietuvos didžiojo kunigaikščio Stepono Batoro iki valstybės žlugimo 18 amžiaus pabaigoje mes galime skirti jau lotyniškosios literatūros savarankiškos raidos laikotarpį.
15 amžiaus pradžioje į lotynų kalbą išversta seniausioji Lietuvos didžiosios kunigaikštystės metraščio dalis. Lotynų kalba buvo rašomi oficialūs bažnyčios raštai ir liturginės knygos. Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje spausdintos knygos raidą galima pradėti nuo lotyniškojo inkunabulo. Pirmosios 15 amžiuje spausdintos knygos vadinamos inkunabulais. Pirmoji LDK spausdintinė knyga ir siekia būtent tuos senuosius inkunabulų laikotarpius. Vilniaus vyskupo Alberto Taboro liepimu kanauninko Martino Radomiečio 1499 metais, tai yra jo parengta ir Gdanske išleista, Vilniaus vyskupijos reikmėms pritaikytas apeigynas, agenda. Tai šitoji knyga ir būtų pati pirmoji LDK spausdintinė knyga ir, kaip sakiau, lotynų kalba. Deja, šios knygos egzempliorių yra išlikę labai mažai, tik du žinomi egzemplioriai, abu yra Lenkijoje, o Lietuvoje deja jos neturime. Tas pats Vilniaus vyskupas Albertas Taboras užsakė Krokuvos kanauninkui Janui Sakranui aprašyti katalikų ir stačiatikių tikėjimų skirtumus. Tai yra Elucidarius Errorum Ritus Rutenici. Tai išvertusi lietuvių kalba būtų klaidų esančių rusėnų tikėjime papročiuose aprašymas, nušvietimas. Knyga yra įdomi tuo, kad turi puikų tokį įdomų, prasmingą antraštinį lapą. Ir jame pavaizduota, centre yra pavaizduota graviūroje popiežius, dešinėje jo pusėje katalikų kardinolas. O nuo popiežiaus nusigręžę yra rusėnų ar rusų dvasininkai. Tai yra simbolizuojantis toks tas piešinys, rodantis tą tikrą situaciją ir apie ką yra kalbama šioje knygoje. Lotynų kalbos poreikį sustiprino Lietuvos gyvenime 16 amžiuje paplitusi lietuvių kilmės iš romėnų istorija. Remdamiesi antikinės herojinės poemos tradicija, įvairūs autoriai aukštino Lietuvos praeitį, diegė Lietuvos lotyniškoje literatūroje krikščioniškojo humanizmo idėjas. Legenda apie lietuvišką kilmę iš romėnų bandė paversti Lietuvos istorinio ir valstybinio savarankiškumo argumentu. Dėl to neretai Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto asmenybė kitų kunigaikščių veikla buvo idealizuojama. Antrajame 16 amžiaus dešimtmetyje įvyksta vakarų Europos literatūroje reikšmingos permainos. Lietuva pradedama išimtinai piešti palankiomis spalvomis. Ir tie dalykai yra fiksuojami kaip tik laikotarpiu po Oršos kautynių, kurias 1514 metais Lietuvos didysis etmonas Konstantinas Ostrogiškis su Lietuvos ir Lenkijos kariuomenė laimėjo prieš Maskvos valdovo siūstą didžiulę armiją. Apie tai vakarų Europoje buvo parašyta 14 reikšmingų lotyniškų kūrinių ir proza ir eilėmis. Na, o paskui 515 metais įvyksta reikšmingas Europos valdovų, pirmiausiai Habsburgų ir Jogailaičių susitikimas Vienoje. Būtent vokiečių, austrų autoriai ima liaupsinti ir pačią Gediminaičių Jogailaičių dinastiją. Iš lotyniškosios knygos autorių, tai yra Lietuvos didžiojo kunigaikščio kanceliarijos raštininko Mykolo Lietuvio, arba jo tikroji pavardė yra Venslovas Mykolajaitis, traktatas parašytas 1550 metais. Ir tame traktate Mykolas Lietuvis kalba, kad mums lietuviams rusų kalba yra svetima. Nes noriu pabrėžti, tada rusėnų kalba vyravo. Valstybės lygių. O Venslovas Mykolajaitis ar Mykolas Lietuvis savo traktate iškėlė tą mintį viešai, kad šita kalba yra mums svetima. Mums lietuviams, kurie esame kilę iš italų, kurie turime itališko kraujo, tai dar sykį patvirtina, kad lotynų kalba ir lietuvių kalbos esančios panašios ir iš tikrųjų būdavo
renkami, na, tokie sudaromi žodinėliai, kur rodoma, kad aš, tokie žodžiai yra panašus, sakykime, lotynų kalba žodis ignis, lietuviškai ugnis. Tai argi ne giminingos kalbos, argi ne giminingos sielos. Iš lotyniškosios senosios literatūros išsiskiria herojinis epas Radvilijada, kurį apie 1584-92 metus lotyniškai parašė Radvanas. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomas Lietuvoje vienintelis šio leidinio egzempliorius. Livonijos karo įvykiai supinti su jo herojaus Radvilo Rudojo gyvenimo detalėmis ir herojiškų vadovavimų lemtingiems Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės mūšiams tapo Radvilijado siužeto pagrindu. Tačiau poemos tikslas buvo ne tik detaliai aprašyti mūšius, bet ir prasminti Radvilos tėvynės didvyrio idealaus herojaus biografiją, pašlovinti 16 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybės politinius veiksmus ir išryškinti jų vaidmenį visoje Lietuvos valstybės istorijoje. Vilniečio lietuvio poeto Jono Radvano herojinis epas pavadintas Radvilijada. Šita knyga pasirodė nekur kitur, o Lietuvos sostinėje Vilniuje 1592 metais. Jos šito kūrinio siužeto pagrindą kaip tik sudaro įspūdingos Lietuvos kariuomeniai vadovavusio Mikalojaus Radvilos Rudojo pergalės pasiektos Livonijos kare. Įspūdingiausia iš jų, be jokios abejonės, yra pergalė prie Ūlos upės 1564 metais sausio 26 dieną pasiekta nedidelėmis Lietuvos kariuomenės pajėgomis prieš veik 5 kartus viršijusią Maskvos kariuomenę. Šiaip Livonijos karas, jo siužetai yra virtę ir kitais reikšmingais kūriniais. Apie tikrai pagyvėjusią lotyniškosios knygos leidybą valstybėje galima kalbėti, kai 1575 metais Vilniaus jėzuitų kolegijai Mikalojus Kristupas Radvila našlaitėlis padovanojo iš Brastos pargabentą paveldėtą tėvo Radvilos Rudojo spaustuvę. Net ir pati pirmoji knyga, kuri išėjo jėzuitų akademijoje 1576 metais, yra spausdinta, aišku, lotynų kalba. Tai yra Petro Skargos, būsimojo pirmojo Vilniaus akademijos rektoriaus, poleminis traktatas apie švenčiausiąją Eucharistija prieš Cvinglio ereziją. Tai yra ir bažnytinė literatūra, tai yra ir tų pačių poleminė. Beje, nepasakiau, kad lotyniškoji literatūra spausdintinė be galo įvairi. Tiek teminių principų, sakykime, turinių, tiek ir savo paskirtimi, kam jos skirtos. 16-17 amžiuose Vilniaus akademijos spaustuvėje dominavo knygos lotynų kalba leidyba ir tik 18 amžiuje aplenkė lenkiškų knygų spausdinimas. Lietuvos lotyniškosios knygos raidai ir plėtotei didelės reikšmės turėjo Vilniaus jėzuitų kolegijos ir akademijos 1579 metais įsteigimas. Akademijoje iki 19 amžiaus pradžios lotynų kalba buvo dėstomoji, ją parašyta įvairių mokslų sričių veikalų – filosofijos, teologijos, retorikos, muzikos. Pirmoji Lietuvos didžiosios kunigaikštystės spausdinta lotynų kalbos gramatika – tai 1592 metais išleista ispano jėzuito Manuelio Albazero knyga apie gramatikos pagrindus. Deja, vėlgi šito vadovėlio Lietuvoje nėra. Jis yra išlikęs vienintelis ir saugomas vėlgi Lenkijoje, Osolinskių bibliotekoje Vroclave. O tų vadovėlių leidyba ypač įsiplėtė ir 18 amžiuje. Ir štai vat, vienas iš tokių vadovėlių yra saugomas ir mūsų bibliotekos fonduose. Ir šitas egzempliorius, jis yra labai įdomus tuo, kad, na, visų pirma, tai yra, na, sakykime, su tradicinių antraštinių lapų esanti knyga, įprastų. Čia yra, aišku, signetas spaustuvės, rodantis IHS, rodantis priklausomybę jėzuitams.
Na ir prirašinėta įdomiai tas egzempliorius. Ir išas toks irgi kitoks viršeliams panaudota senos knygos liekanos. Bet labai noriu jums parodyti vieną tokį įdomų dalyką. Knygos buvo prirašinėjimas, tie įrašai turėjo kažkokią paskirtį. Visų pirma, tie įrašai rodė, kam tos knygos priklausė. O kitas dalykas, aišku, rodė ir kaip ta knyga buvo suvokiama, kai ją skaito, kaip ją naudoja. Publikuoti solidus moksliniai veikalai, tokie kaip Vilniaus universiteto auklėtinio Jono Rudaminos Dusetiškio disertacija, kuri apėmė įvairias tiksliųjų mokslų sritis. Disertacija autoriaus dedikuota Lenkijos karaliui ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kunigaikščiui Vladislovui IV Vazai. Antraštinio lapo pusėje yra įdėtas herbas. Tai yra herbas skirtas Lietuvos didžiajam kunigaikščiui ir Lenkijos karaliui Vladislavui IV, kuriam beje ir knyga yra dedikuota. Ir toks kaip barokinis herbas, čia yra aišku karališkoji karūna ir paukštis laiko tą skydą. Ir tame herbe yra pavaizduota ir paties autoriaus Jono Rudaminos Dusetiškio herbas, kuklus toks herbas kamputyje. Mat, Jonas Rudamina Dusetiškis buvo ne tik Vilniaus akademijos auklėtinis, bet jis buvo kilmingas auklėtinis, bajorų kilmės. O kitoje pusėje yra matyti, tiesa nelabai žymiai, vytis herbe, vat, toks skydelis vytis, ir ten yra IHS, reiškia jėzuitų draugijos monograma. Jėzuitų mokymo sistema užaugino ištisas kartas naujų autorių. Vilniaus akademijos poetai yra parašę didelių epinių kūrinių. Vienas jų – švedų kilmės poeto, jėzuitų retorikos profesoriaus Laurencijaus Bojario poema Karolomachija, skirta Salaspilio mūšiui. Lietuvai ypač svarbi pirma 17 amžiaus pusė, kai įsitvirtino Lietuvoje jėzuitų mokymo sistema, veikė Vilniaus jėzuitų akademija, 14 kolegijų visoje Lietuvos didžios kunigaikštijos teritorijoje. Tai buvo tie švietimo mokslo centrai, kurie ir ugdė būsimuosius rašytojus. Ir iš esmės, ta 17 amžiaus rašytojų eilę ir sudaro daugiausia autoriai išėję arba jėzuitų mokyklas, arba ten jose dėstę. 1606 metais Vilniuje išėjo dar vienas reikšmingas kūrinys, herojinė poema, parašyta švedų kilmės jėzuito Lauryno Bojerio. Ji žinoma Karolių mūšio, Karolomachijos pavadinimu ir į amžiną Lietuvos kariuomenės, kuriai vadovavo Jonas Karolis Chodkevičius, pergalė prieš Karolį IX vedusi švedus ties Kirholmo arba Salaspiliu. Didelį vaidmenį Lietuvos 17 amžiaus kultūrinėme gyvenime vaidino mokyklinis jėzuitų teatras, kuriam buvo parašyta dramų bei inscenizacijų. Jų autoriai – Kasparas Penkovskis, Grigalius Knapijus, Valentinas Belavičius, Danielius Butvilas, Gabrielius Šimkevičius ir kiti. Vilniaus akademijos grožiniai kūrybai lotynų kalba būdinga antikinės literatūros žanrų bei stilių imitacija, sąsojo su vakarų Europos lotyniškosios literatūros problematika, Lietuvos kultūrinio ir politinio gyvenimo atspindžiai. Mes turėtume taip pat paminėti ir jėzuitų mokyklinį teatrą. Šitas išskirtinės svarbos mūsų kultūros reiškinys, prasidėjęs beje su jėzuitų atėjimu į Vilnių ir Vilniaus jėzuitų akademijos veikla dar 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiuje ir pirmoje 18 amžiaus pusėje yra davęs šimtai skaičiuojamų dramos kūrinių. Jėzuitai noriai vaidindavo dažniausiai dviem progomis, pradedant mokslo metus ir juos užbaigiant. Neretai jie vaidindavo ir per didžiųjų religinių švenčių Kalėdų Velykų proga, o
apie ką tos jų statomos dramos būdavo. Man ateina į galvą mūsų literatūros istorikė šviesaus atminimo Vandos Zaborskaitės mintis apie tai, kad ko ne trečią dalį visų Lietuvos jėzuitų provincijos kolegijose ir akademijoje suvaidintų dramų sudaro kūriniai Lietuvos istorijos tematika. Svarbu pažymėti, jog tuo metu, kai lietuviškoje raštyje dar tik formavosi, Lietuvos lotyniškosios literatūros tekstuose aiškinama Lietuvos valstybingumo ir tautinio identiteto samprata, aktualizuojama istorinė praeitis, įprasmenami svarbus Lietuvos politiniai ir kultūriniai įvykiai. Iš svarbių lotyniškosios knygos istoriografinių veikalų savo skandalingą istoriją išsiskyrė italų kilmės Vitebsko įgulos Bado Aleksandro Gvaninio nuplagijuotas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriko Motiejaus Strikovskio veikalas, kuris buvo sėkmingai publikuojamas užsienyje. 1581 metais Krokuvoje išėjo Gvaninio vardu pasirašyta istorija, Strikovskis sukėlė skandalą, sakydamas, kad tai yra pavogtas jo rankraštis, jo pažeistos autorinės teisės. Jeigu taip galima sakyti, ir anuo metu, aišku, buvo ginamos autorinės teisės, bet jos buvo ginamos, aišku, kitaip. Ir Motiejus Strijkovskis pasiskundė valdovui Steponui Batorui, sakydamas, kad štai pažeistos autorinės teisės, Steponas Batoras ginčiai sprendė Motiejus Strijkovskio naudai. Nepaisant to, Gvaninis vis viena ir toliau rūpinusi savo parašytosios, tos, ar kompiliuotosios, ar pavogtosios istorijos leidybą. Ir ta istorija tapo net savotiško Europoje bestselleriu. Bet jau tada buvo leidžiama ne Lenkijos ir ne Lietuvos teritorijoje, nors ir nebuvo Lietuvos teritorijoje išleista, jau kitose miestuose. Vadinamųjų grožinės literatūros kūrinių lotynų kalba, panegirikų, epigramų, epitalamijų parašė Vilniaus universiteto studentai ir profesoriai. Jurgis Kalas, Jonas Komparskis, Jurgis Šemeta, Jonas Rakvickas, Mikalojus Zaviša. Vilniaus akademijos aplinkoje užaugo vienas žymiausių 17 amžiaus poetų – Motiejus Sarbievijus. Jo kūryba išsiskiria meniniu lygiu. Antika, Biblija ir lotynų kalba – tai trys atramos, į kurias toji kultūra rėmėsi, trys šaltiniai, kurie maitino Sarbievijaus ir jo amžininkų intelektą bei literatūrinę kūrybą. Tylomis, aišku, negalima apeiti ir lyrikos. 17 amžius – tai Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus epocha. Iš esmės, kaip ir Horacijus, parašęs ir visą gyvenimą pildęs, taisęs, gausinės vienintelę poezijos knygą, Sarbievijus irgi toks buvo, visą gyvenimą pildė, taisė, gausino vieną vienintelę poezijos knygą, lyrikų arba poezijos rinkinį, vis naujais eilėraščiais. Ir šitas kūrinys, šita knyga buvo tokia mėgiama, kad vien tik 17 amžiuje mes žinome daugiau kaip 20 jos leidimų, pasirodžiusių pačiose įvairiausiose vietose, pradedant Vilniumi ir baigiant Roma ir Dižonu. 18 amžiuje vaizdas pasikeičia. Jei žiūrėtume į Europą, mes matytume, kad 18 amžiuje tvirtai ant kojų stojasi literatūros nacionalinėmis tautinėmis kalbomis. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 15-18 amžiaus laikotarpiu iki 1795 metų lotyniškų knygų repertuarą sudarytų apie 3300 pavadinimų. Palyginimui, 17 amžiuje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje buvo išspausdintos 865 lotyniškos, 818 lenkiškų ir 59 lietuviškos knygos. Lotyniškos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės knygos buvo leidžiamos tiek valstybės spaustuvėse, tiek užsienyje. Lotyniškoji knyga pasižymėjo įvairovę pagal turinį, dominavo pasaulietinė literatūra, ypač vertingais meninių požiūrių grožiniais kūriniais, kartu lotynų kalba buvo ir mokslo leidinių kalba.